Sveiki visi, Basket News LT tinklalapyje tiesioginėme eteryje dar viena vaizdo konferencija. Šiandieną jūs, krepšinio gerbėjai, turite dar vieną galimybę pabendrauti su gerai žinomu krepšinio pasaulio žmogumi. Ir šiandien į mūsų studiją atvyko Rolandas Alijevas, Lietuvos krepšininkas, įžaidėjas ir Šiauliams ir Šiaulių krepšiniui dabar labai mylimas žmogus. Sveikutis, Rolandas. Sveiki. Aš galiu sakyti sveikutis, ar sveiki vis tik tai? Gali kaip norite. Yes, labas, Rolai. Sveikas. Viso pokalbio metu klausimus Rolandui Alijevui galite pateikti Basket News LT tinklalapyje, ten rašydami juos komentarų skiltyje, pokalbis tiesioginis, todėl paskubėkite, jeigu norite tapti pašnekiuose su Rolandu Alijevu dalimi. Rolandai, pradėkim galbūt nuo tų aktualijų. Jau rytoj bus lygiai 10 metų, ar gerai skaičiuoju, kai išvykai, kai palikai Sabonio krepšinio mokyklą Kaune. Rytoj nusimato vakarėlis, rytoj susirinks visi seni draugai, ar lauki? Tiesiog sakant, laukiu, nes planavom jau senai ir tas 10 metų taip greitai prabėgo, kad net nežinau net ką pasakyti, aplamai nuo mano karjeros pradžios tas 10 metų jau. Ir bandėm, aišku, gaila, kad ne visi atvažiuos į tą mūsų susitikimą, bandėm visus surinkti, visi įsibarstė kažkur po pasaulį. Tikiuosi, kad susirinks daugumą ir su tėvai šią daroma yra ir su... Jau su vaikais, su žmonom, tai manau turėtų būti linksma. Užsakei kokį tortuką? Užsakėm ne tik tortuką, tai turėtų būti ne vienos dienos balius, tikiuosi. Pažiūrėsim, kaip seksis. Ai, tai galima sakyti, kad rytoj jau, sakysim, iki trečiadienio, ne, Rolandai? Galima sakyti, kad išvykėmės jau, jo. Supratau, telefonas yra išjungtas arba už ryšio zonos ribų. Rolandai, aš prieš šitą pokalbį paskaičiavau, kad per 12 karjeros metų, nuo 2001-ųjų, dviejus metus pradžioje rungtynevai Sabonio mokyklos komandoje, pakeitė 16 klubų. Ir iš tų 16 klubų buvo įvairiose šalyse – Prancūzija, Šveicarija, Lenkija, Rusija, Slovenija, Graikija, Vokietija, Ukraina, 4 Lietuvos miestai – Kaunas, Kėdainiai, Prienai, Šiauliai. Rolandai, negalvoji apie gido karjerą baigęs krepšininko kelią? Nu, pasakysiu, kaip be būtų graudu ir jokingai, iš tikrųjų tokia yra teisybė. Ir galbūt būsiu, nežinau, ar yra pasiekę rekordą tokį kaip aš šią dieną. Aišku, aš nesikiu tų rekordų, bet gaunasi kaip gaunasi. Dėl gido aš nežinau, nesiruošiu, aišku, negalvoju apie tai, bet aš galiu pasakyti, kad patirties sukaupiau, yra bagažas kažkoks ir pakeisti nieko negaliu, gailėtis irgi nelabai gailiuosi, atsitiko tokiu momentu, kokia yra šią dieną. Mhm. Krepšinėje, krepšininkams bendraujant su žurnalistais yra toksai idiotiškas klausimas, kuris skamba, kurioje šalyje tau labiausiai patiko rungtyniauti. Bet šito klausimo nepateikti, žvelgiant į visą šitą sąrašą, tokių net ir nekrepšinio valstybių, pavyzdžiui, kaip Šveicarija, aš negaliu. Koks krepšinis Šveicarijoje? Kaip pasakysiu, jau kai tiek prakeliavęs, galiu pasakyti, aišku, nėra aukščiausio lygio krepšinis. Tuo metu, kada aš žaidžiau, tai buvo labai stipri komanda surinkta, mes dalyvavom FIBA Europos taurėj, nukeliavom tikrai nemažai. Buvo labai geras treneris, prabuvęs 8 metus Amerikoje, taip kad tikrai treniravo gerą komandą ir aš jau su perspektyva tenais. Nors po Eurolygos, galėsim, žemyn laiptelių, kaip sakant, nulipau, bet man asmeniškai karjerai tai padėjo, nes aš po metų galėjau išvykti, bet aš pats nusprendžiau pasilikti ir pratęs sutartį. Tai įsimintini metai, tai galiu pasakyti, tas klausimas, kuriam labiausiai patiko, galima sakyti, visi atsakys tą patį. Kiekviename klube kažkas išskirtinio yra ir kažko pasisėmi, kažkokios naudos, kažką pamatai ir keliauji toliau. Rolandą Alijevą spaudoje tenka išvysti ir jo pavardę perskaityti įvairiuose straipsniuose, tarp jų ir kalbant apie Lietuvos geriausius žaidėjus. Neseniai Gediminas Navikauskas jūs, Rolandai, pavadino kaip visa galva pranašesnį už tuos jaunuosius Lietuvos netgi ir rinktinės žaidėjus. Neseniai vienas krepšinio ekspertas, bent jau taip jis save vadina, viename iš straipsnių pažymėjo, kad būtent jūs esat geriausias Lietuvos krepšinio lygos žaidėjas. Tokie, sakyčiau, netgi paradoksalus vertinimas, išvelgiant į tai, kad jūsų Lietuvos rinktinėje nėra. Kodėl? Aš pasakysiu taip, čia po tokių interviu, kur išeina, visada būna skambučių, klausimų, kiek būna komentarų, kiek sumokėjai, kas čia buvo, kodėl reklamuojas ir taip toliau. Aš pasakysiu, aš su Gediminu Navikausku bendrau, kada buvau Budivelniko klube, mes artimų kažkokių ryšių nepalaikom ir mane tikrai nustebino ir kaip aš parašiau net, kad mane pastumėjo į priekį, kaip tik tai verčia pastumti, nes už to darbą kažkas įvertina, kažkas kažką pasako ir
Man tikrai perėjo taip per širdį, nes kartais galvoju, gal tu čia tikrai per daug save vertini ar kažką, bet kažkas įvertina tave. Aš, kaip sakant, niekam nemoku, nieko, su nieko, niekieno neprašau žurnalisto apie mane rašyti ar kažką. Tai iš kur atsirado tas vaikinukas, kuris parašė apie mane, kad aš esu geriausias žaidėjas, įvertino šiai dienai LKL'e. Tai jis turi faktus iš tikrųjų. Ir kas pažiūrėjo faktus, tai yra faktai. Ir aš prie to neprisidėsiu. Esu. Kodėl manęs neima kažkur, tai aš negaliu sakyti, aš tik žinau savo jėgas ir ką aš galiu padalėsim, kur eina klausimas. Kodėl visada klausia, tu save laikai tokiu geriu ir galvoji, kad tu gali patekti Lietuvos rinktinę, ar nu, kitur yra komentarai, dalėsim, ar tu vertas, ar tu žinai savo lygį ir taip toliau. Tai aš pasakysiu, aš klausimą pas nesukuriu, man visada žurnalistai paklausia to klausimo, kodėl tu nežaidė Lietuvos rinktiniai, ar kodėl tu nestovauji, ar nori stovauti. Aš visą laiką pasakau, kad aš galiu ir noriu stovauti. Ir aš neprašau jūs mane įmeskyti, neleiskim, kad aš tiesiai 12-ką patekčiau tos Lietuvos rinktinės. Įmeskit mane tarp treniruočių bazės, įmeskit mane pažiūrėt, kaip aš atrodau, tada ir įvertinsit. Už tai tos metus, kurie ėjo, kuriuos aš sakiau, kad norėčiau dalyvauti, aš prašiau šansą, man nesuteikė šansą. Yra galbūt galimybė kitur išvykti, bet aš dar svarstau. Mhm. Na, prieš šį pokalbį man teko bendrauti Rolandai su vienu geru tavo pažįstamu, konfidencialumo dėlį neatskleisim, kas jis toks, bet kuriuo atveju darėm tokią išvadą, mėginom padaryti tokią išvadą, diskutuodami, kodėl paties nėra rinktinėje, ir svarstėm, galbūt esi per geras, gal trūksta to sportinio pykčio, sportinio naglumo, gal nėra per didelio agresyvumo ne tik aikštelėje, bet ir už jos ribų. Galbūt. Aš save per daug gerų nelaikau, nes galbūt vidu žmogus ir kiekvienas krepšinkas laiko save geru, daleisim, krepšinkų, žaidėjų, asmenybė ir taip toliau, turi savo įsitikinimus. Aš turbūt ne vienintelis esu Lietuvoje ir pasaulyje toksai, kuris tiki, galbūt yra geresnis negu kitas, teisingai, ir galbūt to rinktinės pakvietimo laukia milijonai žmonių. Sėdi ir galvoja, kodėl mane dabar išgirsiu savo pavardę, teisingai. Kaip ir praeitais metais buvo, daleiskai, mano pavardėtam sąraše, tu jau ruošiesi tam nusiteikęs psichologiškai ir taip toliau, esi nudžiugintas kažkom ir po to vėl už tave atmeta nuo to. Tai kiek tokių kvietimų buvo per karjerą į rinktinę? Lietuvos rinktinė buvo tik tai vienas toks kvietimas. Aš prieš tai visur dalyvaudavau jaunimuose rinktinėse ir buvo kažkokie rezultatai, daleiskai. Rolandai, tau yra 28 metai. Ar tikiesi dar kada nors prasibrauti į rinktinę? Aišku, vis laik, kiekvienais metais tikiuosi, nors savo kažkada ir sakiau, nu, neišeina ir daugiau tą temą ir neliesiu. Kiekvienais metais noriu, aš esu krepšininkas, normalu, mano gyvenimas susijęs su krepšiniu, aš neturiu papildomų minčių, aš gyvenu krepšinį, taip kad praeina sezonas, tu galvoji rinktinį, nesvarbu, tai jau ne piniguose ir ne kažkom esmė, tai yra tavo gyvenimo esmė ir tu myli krepšinį ir bet kur jį bežaisdamas, o kitas dalykas yra, ar aš galėsiu dar Lietuvą atstovauti, nes aš svarstau kitus variantus. Jau kelis metus mane kviečia. Kitos rinktinės? Kita rinktinė ir jeigu nepaslaptis. Tai yra Azerbaidžiano rinktinė, kurią aš esu užsiminęs apie tą rinktinę. Ir vis dar kviečia ir kiekvienais metais. Kažko nesigavo praeitais metais. Jie nori šiemet ir taip toliau. Nu, tai ar, Rolandai, gerai suprantu, kad tave stabdo patriotizmo jausmas? Taip, aš esu lietuvis, gimiau Lietuvoje, užaugau, čia yra mano šalis. Mano tėtis yra iš Azerbaidžianijos, turi musulmonas ir aš negaliu atmesti, tai yra kiekvieno, kodėl amerikietis žaidžia už kitą rinktinę, teisingai, ko jo nekaltina. Jeigu jo neima į jo šalies rinktinės, turi teisę pasirinkti kitus žaisti, taip ir aš. Jeigu manęs nenori Lietuvoje, kur aš suteikiu savo pirmumo teisę, tai aš galiu rinktis kitur žaisti, nes aš myliu krepšinį. Kaip galvoji, ar na, šiemet tavęs Lietuvos rinktinėje nebus? Ar kitą met nesulaukęs kvietimo dar ištversi, neprisijungęs prie Azerbaidžano, nepasirašęs ties tuo popieriumi, kuris reikš, kad štai tau pasas? Tai ten ne tik pasas yra, ten yra ir sumos, ir kontraktas, ir ilgalaikis, ir vadinasi, manęs dar nevilioja kažkas, už tai norisi būti savo šalį ir padėti savo šalį. Bet kas žino, aišku, kiek ištversiu, kiek neištversiu, čia sunku pasakyti, nes norisi žaisti krepšinį, nesinori tos to gauti vasarą, sėdėti pilvą išvertis ir žiūrėti, kada ta sezono pradžia ar kaip ten bus.
Kol kas aš noriu žaisti, turiu parako ir noriu judėti į priekį. Krepšinio gerbėjams aš primenu, kad tiesioginėme eteryje jūs stebite pašnekesį su krepšininku Rolandu Alijevu. Tiesioginis eteris reiškia tai, kad jūs kaip tik dabar galite kontaktuoti su mūsų svečiu, rašydami klausimus komentarų skiltyje basketnews.lt tinklalapyje. Rolandai, Edgaras sako, kada supratai, kad krepšinis tavo gyvenime bus ne šiaip laisva laikio praleidimo būdas, o kur kas daugiau? Ir darbas, ir pinigai, ir hobis, ir viskas viename. Nu, suprasti yra tai, kada jau subręsia daugiau, daleiskim, kai pradėjau sportuoti, aš pradėjau nuo 6 metų, prieš tai sportavau, daleiskim, kovotojo sportą, tai buvo boksas, kaip boksas, ir iki šiol man jis yra antras sportas. Bet kai eina tie metai, tu praeini pirmą etapą, daleiskim, savo vaikų metuose, ir tu matai, kad tau jau gera ten būti, ir jau tave, kaip sako, velko jau, visas procesas krepšinio, tu jau negali bijo gyventi, žiūri varžybas, pareini namo, tik tai viskas, kas su krepšiniu, tu namuose pasidėjęs krepšiuką, mėtą jį, eini po treniruotis į lauką žaisti ir tu supranti, kad tai tampa tavo gyvenimo dalis ir paprasčiausia jau ne pinigos esmė, pinigai prasideda, aišku, ir tave jie kažkiek gadina, tai kai pradeda mokėti pinigus, jau tu tada galvoji, kad tai yra pinigai, bet tu realiai žaidi savo krepšinį, ar tai moka ar nemoka, kitiem nemoka po 5 mėnesius tu žaidinės, tu jauti malonumą nuo to, tai yra įvertimas tik tai pinigai. Tai aš manau, kad kai jau pradėjau bręsti, kai jau pradėjau jau man apie 10 metų kažkur, aš jau supratau, kad tai mano gyvenimo dalis. Rolandai, įdomus dalykas tas, kad pati karjeros pradžia, taviškė karjeros pradžia buvo nestandartinė. Baigęs Sabonio krepšinio mokyklą, pažaidęs porą sezonų, jeigu neklystu, LKK komandoje, iš karto išvykai į užsienį. Iš karto. Be jokių tokių įprastinių pasibuvimų Lietuvoje, dar pažaidimų vidutinio lygio komandose, staigiai į Vilerbaną, staigiai į Prancūziją, staigiai į legionieriaus zonos ragauti. Kodėl? Galbūt sunku pasakyti, tai galbūt vėliojimas yra, nes kai buvo, aš žaidžiau už LKK Žalgirį, antrą dublerinę komandą Žalgirio, tai ir mes išvažiavom į Eurolygos turnyrą jaunimo. Nu, ir man ten labai pasisekė, galiu pasakyti, tapau naudingiausias finalinio ketvirto žaidėjas, užėmėm pirmą vietą. Ir tuo metu buvo kaip tik prie Žalgirio vadovų Gediminas ir Navikauskas ir norėjau sėsti pokalbį, pasirašinėti ilgalaikę sutartį su Žalgiriu, bet gyvenime atsiranda tai, kai tu jaunimas mato tobulėjantį jaunimą, iš karto prisideda agentai. Tai aš ir gavau agentų iš karto pasiūlymų ir numatė man, nubraižė mano ateitį. Daleiskim iš tos pusės, aš jaunas, aišku, tai dasideda ir tėvai tos pokalbius. Ir mes, aišku, pasvarstėm, kad man būtų geresnis variantas važiuoti tobulėti į užsienį, nes tu atsiriboji nuo visko, nuo gyvenimo aplinkybių, daleiskim, draugai, klubai ar kažkas, ir tu užsiemi tik krepšinių. Bet tuo metu tau buvo 18 metų? Beveik, jo. Tai buvo 18 metų, baigiau mokyklą ir jau žiūrėjau, ką daryti toliau. Daleiskim, Žalgiris nesiūlė pasilikti pirmoji komandai, bet siūlė dar dubliuose dabaigti, bet ilgalaikė sutartis ir žiūrėti ateitį. Bet kai tau yra pasiūlymas, iš karto ateina tiesiai Eurolygą ir sudaro visą grafiką, pinigai ir taip toliau, tai nu, kiekvienas žmogus, aš manau, ir kiekvienai tėvai tai susiviliotų. Tai taip ir mano pozicija buvo tokia, kad aš susiviliau tuo savo ateitim, savo perspektyvą ir tobulėjim. Beje, įdomus dalykas tas, kad Sabonio krepšinio mokykloje krepšinio pagrindus glūdinai kartu su dabartiniu Šiaulių komandos treneriu Gediminu Petrausku. Jūs ir kolegos krepšininkai, ir draugai. Koks jausmas, kada tave treniruoja buvęs komandos draugas, jaunesnis beveik netgi neklistų, jaunesnis, taip žmogus. Jaunesnis, porą mėnesių. Ir dar bičiulis. Taip, tai iš tikrųjų man džiugu, kad jisai pasirinko tokį kelią, jis iš tikrųjų yra protingas, kaip treneris, kaip asmenybė yra protingas žmogus, jisai myli savo darbą, nors gali pasirinkti gyvenime tikrai kitokių būdų, kaip žengti į priekį, bet pasirinko krepšinį ir krepšinio duoną. Tai jis tikrai, galiu pasakyti, neblogas ir tobulėjantis treneris su didelė perspektyva. O kaip mūsų bičiulystė, mes dalėsim, kaip jis mane kvietė, mes ir ne tik aš Šiauliuose susidūriau, jis mane į Palangą kvietė, kai treniravo Palangos klubą. Tai buvo klausimas, kaip bus tas vat, bičiulystės ryšys, vat, ar mes sutapsim, ar atsakysim draugas draugui. Bet aš galiu pasakyti, aš esu profesionalas ir žiūriu į krepšinį visai kitaip ir man yra šventa, kad treneris pasako, taip aš taip ir darau. Taip, kad
Aš manau, jis patvirtins, kad problemų tikrai nebuvo, sutarėm labai gerai ir sezono metu Šiauliuose bičiulystės tikrai nebuvo ir mes labai retai net matėmės. Po sezono viskas susidėlioja savo vietas. Klausimas apie Lietuvos Grandų Žalgirio ir Lietuvos Ryto dėmesį. Ar pastaruoju metu jo buvo? Kalbų, tokių vat kalbų, visokių buvo, taip. Iš Vilniaus, iš Kauno? Galbūt daugiau iš Kauno, Vilnius toksai tėlesnis, gal iš Kaunietis daugiau iš Kauno, jau sudebutavę Žalgirį. Bet kad prieiti prie rimtų vat, tokių vat, kontraktų, aišku, buvo prieš Budivelnik siūlė man, nepaslaptis Žalgirį siūlė ilgalaikį kontraktą, bet aš pasirinkau Budivelnikų klubą. Mhm. Rolandai, ties kokiais krepšinio elementai šiuo metu papildomai dirbi, kad tobulėtum? Dirbu, visą laiką dirbu to, ko, daleiskim, ar jau neturėjau, ar, daleiskim, kažkokius žingsniukus, kažkokį judesį atidirbinėjai, bet šiaip aš visą laiką tobulėjau ant savo driblingo, kuris yra svarbiausias žaidėjų, aš negaliu jo prarasti, tai yra, labai svarbu yra abi rankos, tai daugiausiai praleidžiu su driblingo tobulėjimu. Nu, nepaslaptis, kad rankos svarbu. Taip, labai. Ir kitas dalykas, laik metimas yra svarbu, jeigu tu atmuši metimą, tai tau lengviau bus ir žaisti. Kalpokas sako, Rolandai, teko girdėti, kad ne tik žaidžiate krepšinį profesionaliai, bet užsiimate ir verslų. Noriu paklausti, kaip sekasi derinti šios du pakankamai daug laiko turinčius užimti darbus ir kaip pastebi Kalpokas gana skirtingus. Tai čia aš manau, kad yra gandai, galėsim ateina iš vieno gando į kitą. Šiai dienai man yra krepšinis pats svarbiausias gyvenimo dalykas, tai manau, pirma vieta. Aš manau, į verslą visi žiūri vienai. Vieni ten painvestuoja kažkur, kažką perka, jie vadina savo verslininkai. Jūs turite akcijų? Galbūt ir akcijų yra. Aš tą verslo nelabai lėčiu. Kai baigsiu krepšinio karjerą, tada viską žiūrėsiu rimčiau. Kad būti verslininku, aš manau, pirma reikia išmokti skaičiuoti, o ne investuoti. Gerai, Rolandai, ar būdamas verslininku pakeisit šitą aprangą į juodą kostiumą, kaip atrodo rimti verslininkai? Galbūt priklauso nuo pareigų, kokios pareigos bus, kom užsimsiu ir... Na jau, galbūt man atrodo, tik tai direktorius. Galbūt direktorius, galbūt valytojas, kas čia žino. Cepukas, sveikas Rolandai, kaip vertini savo praėjusį sezoną? Papasako, ką nors įsimintino, kas tau įstrigo atstovaujant Šiaulių klubui. Na, tikiuosi, kad ne šiaip įmentis kažkur tai įstrigo atmintyje. Nu, sezono pradžia tai galiu pasakyti. Pradėjau Rusijos klube, Krasnąją Krylę. Ir... Galbūt su treneriu kažkoks buvo konfliktas, galbūt nesutarimas, mes ėjome į pokalbius, dažnai kalbėjomės, nes aš buvau nepatenkti savo vaidmens. Ir žodžiu, ir mes nusprendėm, galbūt tai aš gavau pasiūlymą iš Šiaulių, kad padėti Šiauliams, o sėdžiu ant soliuko Rusijos klube ir esu nepatenktas, galėjau aišku pasilikti Rusijos klube ir gauti tą pačią algą. Bet sudarėm nuomos sutartį su Rusijos klubu ir sėkmingai persikėliau Šiaulius ir aš pradžia, aišku, sunkoka buvo, nes atsidėjau pusę metų ant suolo, galima sakyti, ir įsijungti patį žaidimą yra sunku, kas krepšinį žaidžia, tas supranta, kaip yra sunku, kad ir tu treniruojas kiekvieną dieną, bet tu neturi žaidybinės praktikos ir iš karto atvažiuoji, turi žaisti po 30 minučių, tai yra kitas tempas. Ir po mėnesio, po dviejų, aš manau, pagau tą formą ir kiek galėjau, tiek padėjau tikrai Šiauliams ir, aišku, startuot būtų nuo sezono pradžios visai kitai, visai kitokie rezultatai būtų. Bet... Labai įdomiai nuskambėjo, kiek galėjau, tiek padėjau. Ne vienas klausimas buvo basketinius LT, ar liksi Šiauliuose kitais metais? Natūralus klausimas. Taip. Nu, tai nuo daug priklauso niuansų. Tai visų pirma, koks biudžetas bus Šiaulių, kokia jų pozicija, kur jie žaidžia, aš nesinori tai palaidot mano karjeros, kaip kiti galbūt jie tik laukia kontraktų ir bet kur žaidžia. Aš ne, aš renkuosi šią dieną ir noriu toliau žengti. Man tikrai ne finišas mano karjeros, aš noriu dar daug ką pasiekti, daug ką turiu kažkokių vilčių. Ar turi Šiaulių pasiūlymą? Pačio kontrakto neturiu, tik yra kalbos, o situacija yra kokia yra dar. Aš manau, tik tai treneriai dabar tik pasirašė, galbūt jie tik tai komplektuos, žiūrės pagal savo galimybės, tai žiūrėsim, ar aš jo sulauksiu. Na, apie pinigus klausimų yra ir daugiau. Vienas jų netgi, kiek klubui reikėtų paploninti piniginę, norint įsigyti Rolandą Alijevą. Mes neklausim vis tik tai, kiek reikėtų turėti pinigų Šiauliam, apskritai, kiek uždirba jūsų kolegos krepšininkai, bet klausimas yra įdomus, kurį pateikia Paška, ar įmanoma iš tų pinigų, kuriuos moka Lietuvos krepšinio lygos vidutiniokai, Juventus, Pasvalys, Neptūnas, Prienai, susitaupyti butą, butui Vilniuje. Paška matyt galvoja apie krepšininko karjerą.
Viskas įmanoma, kaip aš sakiau, reikia išmokti skaičiuoti pirmą. Kai išmoksite skaičiuoti, tada ir ne tik būtą nusipirksite ir čia, daugiau turėsite. Į kamerą, Rolandai, paškai gali perduoti šitą. Tai va, būtų iš tos pusės, o paprastas darbuotojas irgi gali susitaupyti tam būto, aš manau, tai čia nėra problema. Apie pinigus, tai kita aišku tema yra, tai ne dėl to, kad tu įsivaizduoji, kad tu esi per daug brangus ar ko, tai yra tavo rezultatai, kai sako, tu nori gero darbininko, tu turi mokėti daugiau, tai šitas pats ir su krepšiniu, nori gero krepšininko ar geresnio negu turi mokėti daugiau negu įsivaizduoji. Mhm. Rolandai, iš tų 16 komandų, kuriuose žaidėte, jeigu neklystu, tik 4-5 buvo Lietuvos. Užsienyje tiesiog daugiau pinigų ar yra kitokių priežasčių? Nu, taip, buvo akimirkų, kada slenki ir tau kažkiek pinigai pasidaro svarbus, taip, bet yra krepšininkų, kurie daleiskim turi baimę vykti kažkur, peržiūras ir taip toliau. Aš niekada neturėjau baimės, vat, daleiskim pasirašydavau su Nevėžiu ir sakydavau savo, aš bet kur galiu išvykti, jeigu agentas man suranda per tą laiką klubą, aš galiu važiuoti į peržiūras ir 2 savaites ruoštis tą ir kad mane apžiūrėtų. Tai buvo ir momentų, kada į Graikiją važiavau ir visi vadovai susėdė. Stebėjo tave pirmas dienas, tu atvažiuoji, tave vertina pirmos varžybos prieš Panathinaikos klubą, tai yra iššūkis tau ir aš niekada to nebijodau ir visada pasiruošęs, galiu nepasirašinėti iš karto, galiu važiuoti peržiūrėti, jeigu mane pažiūrė, vertina, norės, pasirašys, ne, keliausiu atgal. Paprastesnis klausimas, Rolandai, klausiasi Janas, kodėl pasirinkai 33 numerį? Tai susijęs su šeima, tai susijęs su mano dukra, datos kažką reiškia, skaičiai visada kažką reiškia. Kaip susiję? Tai yra gimimo data 3 ir prisideda mano žmonos mylimiausias skaičius 3. Taip ir keliausi. Tu kažką aukoji, kažką darai dėl savo mylimų žmonių. Simbolika, ar ne? Matai tą 33 ant krūtinės, ant nugaros. Taip. Nu, ant nugaros nematai, bet kuriuo atveju jauti ir... Kažką maloniau, kažkam geriau, taip ir... Man net yra pasiūlė, kad važiavau komandą, kad parduok numerį šitą už ten tokią sumą ir... Tu turi savo įsitikrimą. Bet labai smalsu, kiek siūlo pinigų už numerį? Nalėsim $1000 nuo pradžios. Tai, pradavinėsi iš tokius dalykus simboliką, ar ne? Nu, kažkam dideli pinigai, kažkam mažiai. Rolandai, apie gimtadienius ir gimimo dienas kalbant, Rytfanis pastebi, kad yra gimęs tą patį mėnesį, tą pačią netgi ir dieną, kaip tu, ir sako, kom save laikai daugiau, ožiragių ar vandeniu? Nu, labai smagu, laimingas žmogus vadinasi. O save laikiau visą gyvenimą ožiragių. 20 diena yra... Ožiaragio pusinė diena ir niekada savo vandenį nelaikiau. Rolandai, ar kuriame nors karjeros etape, nesvarbu ankstyvoje ar vėlyvoje stadijoje, svajojate apie NBA lygą? Ar imponuoja šitas krepšinis? Aš manau, kad visą laiką kiekvienas krepšininkas svajoja ir duoda savo iššūkį stipriausio lygo žaisti. Ir neišimtis aš esu. Ir aišku, galbūt mano šitie metai, kurie eina, mes labiau žiūrėdom... Ir jūs gal žiūrėdavot ankstesnį tą NBA stilių, tokį tą Jordaną, kaip jis žaisdavo, tas keldomės naktis, dabar taip gal nėra dabar. Aš ir pats nesikeliu naktim ir nežiūriu NBA finalų daliais. Bet visą laik norėjau išbandyti ir man visą laik įdomu buvo pabūti ten, kur yra stipriausi žaidėjai, nes tu tarp silpniausių nenori būti, visą laik nori būti tas stipriausių. Taip, kad visi svajoja apie tai. Sakai, nebesikeliai jau žiūrėti krepšinio. Jo. Neįdomu? Ne tai, kad neįdomu, bet tu turi grafiką, aš sportuoju, aš po 2 treniruotės darausi ir man neįsimušiu iš to grafiko, daleiskim, aš galiu pažiūrėti įrašą, jau viskas kompiuterizuota, nėra taip, kaip anksčiau, daleiskim, ir nematau tos problemas, rezultatas dar neatspindi žaidimo, tu žaidimas galbūt įdomesnis negu tas rezultatas. Na, aš skaitydamas komentarus basketinius LTT tinklalapyje matau, kad kai kurie krepšinio gerbėjai tik tai dabar prie mūsų prisijungė ir pateikė jau atsakytus klausimus. Klausimas apie Azerbaidžano rinktinę jau buvo nuskambėjęs ir Rolandas Alijevas mums čia tiesioginėme eteryje patvirtino, kad galvoja apie prisijungimą prie šitos šalies komandos, jeigu Lietuvos rinktinėje Rolando Alijevo kaip įžaidėjo toliau nereikės. Aš teisingai suformulavau. Rolandai, Šiaulių krepšinio gerbėjai turi ne vieną klausimą, vienas tokių apie įsimintiniausias šio sezono rungtynes, arba tas, kurios labiausiai patiko su Šiaulių marškinėliais. Tai įsimintiniausias tada būna pirmas daleisim, kai atvažiuoji ir tau tas pirmas etapas, nes visi žiūri, visi mato, visi nori pamatyti kokios tu formos, tai tu... Tau pirmas varžybos yra vienas svarbiausių, nes kaip tu pradėsi, aš manau, tą etapą, taip ir jis ir pasibaigsi. Simintinų varžybų visur buvo, gerų varžybų buvo, su Lietuvos rytų buvo ir su Žalgiriu,
kažkoks Lietuvos rytų man geresnės varžybos buvo, tai buvo 25 taškai, 7 asistai, jeigu neklystu, ir komanda labai gerai pasirodė, tai visada džiugina tokios varžybos ir tau, ir komandai. Bet buvo ir blogų akimirkų, ne tik geros, bet man, aš nesigailiu dėl nieko, man labai patiko Šiauliuose, sąlygos geros, vadovybė gera, trenerių štabas tikrai geras ir išmanus, taip kad viskas džiugu. Na, vis kalbi tuo pavojingu tokiu būtuoju laiku buvo gera, buvo smagu. Šiauliuose beje liko Gediminas Petrauskas, trenerio pozicijoje. Ar tai pliusas, jeigu reikėtų rinktis šitos komandos pasiūlymą arba kitos? Tai yra pliusas, nes tu jau žinai trenerį daleiskim, bet tai nereiškia, kad treneris tavo draugas ir jis būtent pasims draugą į komandą dėl to, kad draugas. Tai jis atsako už rezultatus, jis turi imti žaidėją, kuris jam priimtinas pagal jo struktūrą komandos. Ir čia, kad kiti galėtų kalbėti, vat, pasiėmė draugą į komandą, tai nėra, nes ne nuo jo viskas priklauso. Ir, kaip ir sakiau, yra biudžetas, yra komandos vadovybė, jie viskas sprendžia ir tu dėliojas pačią komandą. Bet to mane kaip žaidėja tenkina, kur jie atstovaus kitą sezoną, jeigu jie tik Lietuvos lygoje atstovaus, galbūt aš norėčiau daugiau kažkur atstovauti, daugiau save parodyti, kad daugiau matytų mane. Rolandai, esi krepšininkas, kurį paminint visą laiką akise iškyla tas geras kamuolio varymas. Geri techniniai įgūdžiai, aukštas meistriškumas. Visą laiką gali prie kažko prikipti, bet man pirmiausia yra kamuolio valdymo technika ir sugebėjimai jį valdyti. Klausimas apie tai, prieš kurį žaidėją yra sunkiausia žaisti vienas prieš vieną ir apskritai žaidimas vienas prieš vieną. Tau priimtinas? Taip, man priimtinas. Vienas prieš vieną žaidimas, tai jisai ne tik stiprina kaip žaidėja, kaip jūs sakote, ir įgūdžius, ir driblingai, ir patį judesį stiprina. Tai tas vienas prieš vieną yra, kaip mano vasaros darbas yra, vat aš, nesim, praeitas vasaras su vienu draugu visą laiką sportuodau šią tiek su kitu. Čekavičius, jisai neblogas vyrukas, bet vienas prieš vieną žaidžiu su kitu. Ir žodžiu, ir pradedant nuo to, prieš ką žaisti sunkiausia, tai kiekvienas žaidėjas yra savotiškai kitoks. Yra silpnų gynybos specialistų, yra gerų gynybos specialistų. Aš manau, mano karjerą, kurie pasitaikė, tai yra galbūt jodukai, amerikiečiai, kurie turi kitokias galūnės, kaip aš sakau, ir jie yra truputį elastiškesni ir žiūri tą gynybos, jie kažkaip patidirbė kitaip stilių, negu mes lietuviai žiūrim ar kita europietiškos. Europietiška šalis, tai aš manau. Manau, dienas ir esi susidūręs vienas prieš vieną su Diamantidžiu. Esu žaidęs prieš Diamantidį, tai. Ir koks jausmas? Tai apie tai labai panašų žaidėjai, iš tikrųjų. Galbūt jo, ne pirmą kartą girdžiu, tai ir šiaip koks jausmas, aš negalvoju prieš ką žaidžiu, tiesiog žaidžiu ir atiduodu visas jėgas. Ir kaip sekės prieš jį? Aš galiu pasakyti, tai buvo mano pirmas varžybos prieš Panathinaikos, kai aš buvau Graikijoje ir mes susitikom. Žodžiu, ir buvo labai įtemptos varžybos, žaidėm namuose pas Larisą ir pralaimėjom tik 5 taškais, buvo per plauką viskas, tai labai džiugu, geras labai varžybos buvo. Turėjai kokiu nors pravardžių įvairiose komandose, klausė Piliulė? Šiaip, kai išvažiuoju už ribų Lietuvos, tai taip mane vadino visada Rol, tai pirmos 3 raidės, nes sunkiau jiems ištarti Rolandas. Pirmą raidę, po to visokio buvo, galų nepadaro, das vadina. Šiaip dabar jau pagrindė, kai subręsti tave, kitaip ir gerbė, tai visada vadina Rol. O Lietuvoje tai Rūliu vadina, tai Rolandas. Mhm. Alijevas užsienį turbūt nebuvo labai sudėtinga pavardė vietiniams? Nebuvo, bet čia jau treneriai daugiau tai taip vadina galbūt, pagal pavardę kviečia, O žaidėjai turi susigalvoja savo trumpinius visą laiką. Toks klausimas, beje, tradicinis klausimas mūsų konferencijose, nes tai yra aktualu Lietuvos krepšiniu šiuo metu. Kas turi geresnius šansus tapti didesnė žvaigždė? Tiesiog tavo paties pozicija. Donatas Motiejūnas ar Jonas Valančiūnas? Krepšininkai, apie kuriuos netyla kalbos jau nemažai laiko. Iš savo patirties galiu pasakyti, tai priklauso nuo kitų dalykų. Tai priklauso ne taip, kai tave, daleiskim, išreklamuoja, kaip tu esi išreklamuotas, ar ant kiek tu esi šiai dienai vertas, kokia tavo kaina, kur tu žaidi, bet ant tiek, kokį tu darbą įdėsi ateity. Tai ką jie veikia dabar, ar jie treniruojasi, ar jie ilsisi, tai priklauso nuo to. Jeigu jie sunkiai treniruosis, tai aš manau, abu du bus labai geri krepšininkai ir tautos numylėtiniai. Šią dieną, aš manau, žiūrint iš visko, kokia yra
reklamos dalis ir kaip yra viskas susieta, tai šiai dienai manau, kad daugiau krypsta akis į Valančiūną, o Matejūnas yra galbūt labai talentingas žaidėjas šiai dienai. Rolandai, ar teisingai pasakysiu, kad pats turėtum jausti kažką panašaus, arba pats turėjai jausti kažką panašaus, ką dabar jaučia Donatas Matejūnas, Jonas Valančiūnas, tai yra didžiuliai dėmesį, tai yra didžiulės perspektyvos, kurias tau kabina, kur tik tai gali krepšinio ekspertai, agentai, treneriai, komandos draugai. Kiek tai yra pavojinga, kiek tai yra slidu? Tai yra slidu, jeigu tu savęs neįvertini, arba tu jau bijai, kad tu jau esi per daug įvertintas. Tavo paties pavyzdžių. Aš nebuvau galbūt taip išpūstas kaip jie, jeigu aš būčiau, mane būtų pakvietę į Lietuvos rinktinę ir būtų kažkoks burbulas padarytas, aš tą pajaučiau. O aš buvau savo vietoj visą laiką ir apie mane rašydavo galbūt ne tiek daug, kiek aš norėjau. Ir... Bet tai iš mano karjeros žiūrint, aš irgi nesu kažkoks tobulas, aš dariau klaidų, aš buvau galbūt irgi savim per daug pasitikintis ir galvau, kad viskas taip lengvai ateina, kontraktas toks, bus kitais metais kitoks. Ir aš turėjau tokių pasiūlymų, gerų pasiūlymų, kurių ir atmečiau ir galiu pasakyti ir galbūt kažkiek, dabar žiūrint ir gailiuosi kažkiek va, dėl to pasiūlymo, bet realiai priklauso nuo pačio žmogaus, kokį tu kelią pasirinksi. Jeigu tu pasirinksi sunku kelią, dirbsi labai stipriai, tai tu viską turėsi. Aš labai gerai atsimenu, kad visai dar neseniai spaudoje įvairios televizijos laidos Vladimiro Romanovo nuolatos klausdavo, kas jūs sieja su Henriku Daktaru. Klausė, kas jūs sieja su Gediminu Maceina? Sportas, krepšinis. Tiesiog? Čia gal tai. Pats Maceina parašė kažką, tai ne? Galbūt nežinau, bet... Jokių išskirtinių sąsajų nėra. Jokių nėra, čia turbūt gal žiūri iš to, kad jisai tamsus, aš tamsesnis, tai gal iš to sąsajos, bet mus nieks sieja krepšinis, sportas, kolegos mes. Rolandai, kokie vasaros tikslai, kokie planai? Darbas. Tai, krepšinis. Krepšinis, taip, aišku, šeima tai yra labai svarbu, viską derinu su šeima, nuo pirmos dienos jau mes suplanavę važiuojame į Palangą, tai dirba asmeninis treneris su manim, dirbu asmeniškai, ruošiuos kaip ir kiekvieną vasarą, nenuleidžiu rankų ir po dieną dvi treniruotės ir važiuojam. Na ir dabar tokia trumpesnių klausimų lavina, kadangi pokalbio laikas jau ima presuoti mus. Klausimas apie trenerius. Koks buvo pats įsimintiniausias treneris dirbęs su tavimi tose 16 komandų? Pats įsimintiniausias treneris tai buvo Villeurbanas vėl, prancūzas. Kuo? Buvo tuom, kad jisai... Tai jo gynyba, dalėsim, aš niekada nebuvau sutikęs per savo karjerą tokio gynybinio stilio. Tokio... Kas tuo metu buvo treneris? Buvo prancūzas, Ir vėl pamiršau vardą. Nėra labai žinomas. Nežinomas. Bet tuo metu mes dalyvavome Eurolygoje ir aš galiu pasakyti, tokią gynybos sistemos aš dar nebuvau matęs, tikrai labai įdomi. Ir jeigu 5 žaidėjai daro viską pagal jo sistemą, tai yra tikrai labai sunku užpulti. Man buvo nepriimtina. Po tų metų, kaip aš peršokau kitus klubus, man jau ta gynybos sistema, pagal kurią aš dirbau, man sunku buvo priprasti prie normalios sistemos. Tai man šitas labiausiai įsiminė, aplamai jo griežtumas, jo treniruotės, jo procesas, jo darbas man kaip 18-mečiui buvo tikrai geras ir tobulėjimo eiga tikrai mane patobulino kaip žaidėją. Rolandai, klausė lietuvis, ar tavo karjeroje yra svarbu gerbėjai? Be abejo, gerbėjai tai tavo įvertinimas, tai kažkas, kas tave stumia į priekį, nes jeigu nebūtų fanų, nebūtų gerbėjų, tai tu sėdėtum ir nieko negalvotum. Tiesiog tai kažkas tave stumia į priekį, kažkas gyrė, kažkas palaiko, kažką matai su tavo atributika, pavardė, tai tave stumia tik į priekį ir verčia kažkom stengtis, tu negali atsipalaiduoti, nes apie tai kažkas jau tave seka, žiūri viską, tavo naujienas ir taip toliau, tu negali atsipalaiduoti, turi nenuvilti savo gerbėjų. Sako Paulius Karolis, sustvarkyk marškinius. Pauliau, gerai? Parašyk, jeigu gerai. Ar ketini vykti į gėjų eitynės Vilniuje? Bent jau pasižiūrėt, klausė Egis. Negaliu atsakyti šitą klausimą, nes nesu gėjus. Tikrai man šita tema nėra prie. Ne, aš irgi negėjus, bet aš galvoju, vis tiek nuvažiuok pasižiūrėti. O ką ten veikti? Ne? Ne, aš geriau pasportuosiu, savo meilę atliksiu krepšiniu. Na, Egi, aš pažįstu, žmogus klausimą pateikė nepiktybiškai, Rolandai, pernelyg neišsigas, bet kuriuo atveju. Rolandai, kaip manai, ar įveiktum Gediminą Petrauską prie cepelinų stalo? Nežinau, visų pirma, ar jis mėgsta cepelinus, kiek žinau, jisai nevalgo, tai tikrai įveikčiau. Įveiktum? Taip.
Na ir čia, kadangi sakėjo, jog NBA nepatinka, tai klausimas, kaip vertini Celtics veterano Paulo Pierce'o iškeitimą į kitą komandą, praleidus visą sezoną, visą karjerą būtent toje ekipoje? Nežinau jo paties žiūrėjimo į ateitį, ką jis apie tai galvojo. Galbūt jam ten nusibodo, ar jis norėjo kažką pakeisti, galbūt sąlygos kitokas buvo jau. Bet aš manau, visada keitimas yra kartais į gerą ir savęs patikrinimas ir perspektyva kažkur. Kągi, dar kartą priminsiu, šiandieną tiesioginėme eteryje mes kalbiname Rolandą Alijevą, Šiaulių komandoje praėjusį sezoną rungtyniavusi į žaidėją. Rolandai, žiauriai dėkingas, kad atvažiavai. Turėjau pirmą galimybę su tavim pabendrauti tiesiogiai ir turiu vieną pastebėjimą. Jeigu galvoji apie tai, ką reikės veikti baigus krepšininko karjerą, tai kalbėti eteryje tu gali drąsiai, išsamei, daug ir nuoširdžiai. Gerai. Ačiū Jums, labai malonu buvo. Sėkmės. Jūsų klausimai, na, ne visi, bet didžioji dalis ir patys geriausiai buvo pateikti. Turėkite galvoje tai, kad kiekvienos konferencijos metu kalbinti mūsų pašnekovus jūs galite ir tai reikia rašyti klausimus basket.news.lt komentarų skiltyje. Čia buvo Rolandas Alijevas, čia buvo Karolis Tiškevičius, ačiū už dėmesį ir iki kitos konferencijos.